Labas vakaras, kviečiame žiūrėti gruodžio 14 dienos krašto naujienas. Su jumis Vitalija Danusienė, o dabar trumpai apie tai, ką matysite laidoje. Rajono įmonės pelnė metų gaminio apdovanojimus. Kėdainietis Simonas Mureika pristatė drabužių kolekciją. Miesto rotušė iškilmingai įteikta krašto kultūros premija. Kėdainių kalėdų eglės įžiebimas su gerumo akcijomis ir šviesų simfonija. Kėdainių arenoje kalėdinė mugė. Pėsčiųjų perėjoje partrenktas vyriškis. Avarijos kaltininkas – sniegas. Kėdainių konservų fabriko ir dadų ledus gaminančios Vikedos gaminiai pelnė Lietuvos metų produkto aukso medalius. Kurie produktai nuskynė auksą, aiškinosi Kristina Mirvienė. Gruodžio 11 dieną buvo paskelbti kasmet Lietuvos pramoninkų konfederacijos rengiamo konkurso Lietuvos metų gaminys nugalėtojai. Keletas mūsų rajonų įmonių šiemet ir vėl pelnė aukso medalius. Metų gaminio apdovanojimus iš ministro pirmininko Algirdo Butkevičiaus ir Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidento Roberto Dargių rankų atsiėmė bendrovių Kėdainių konservų fabrikas ir Vikeda vadovai. Bendrovės Vikeda ledų fabriko kūrinys ledai be cukraus, kuriems saldumo suteikia saldžio augalo stevija natūralų syvai, pelnė aukso medalį. Naujasis ledų gamyklos direktorius sako, kad apdovanojimai džiugina, tačiau didžiausias įvertinimas nuolat auganti produkcijos paklausa. Dar viena įmonė pelniusi metų gaminio auksinį medalį – Kėdainių konservų fabrikas. Šį kartą apdovanojimą gavo naujasis produktas – marinuoti agurkai su ąžuolo lapais. Fabriko vadovas sako, kad šis medalis įrodo, kad įmonės produkcija yra kokybiška ir verta aukščiausio įvertinimo. Krašto menininkų gretos pasipildė jaunų talentų. Simonas Mureika pristatė drabužių kolekciją ir naują prekių ženklą Spice. Apie tai Akvilės Kupčinskaitės reportažas. 19-metis kėdainietis Simonas Mureika, žinomas kaip grafičių piešėjas, kūręs ir muzikos festivalio Broma Jazz stendus. Nuo šiandien savo gyvenimo prašymą vaikinas papildys ir drabužių dizainerio eilute. Penktadienio vakarą Simonas pristatė išskirtinę suknelių, palaidinių ir sportinių džemperių kolekciją. Šioje 12 darbų. Įkvėpė tai, jog aš piešiau ant sienų, tą pačią techniką trafaretų ir sugalvojau savo pasidaryti marškinėlius. Po to išbandžiau techniką, išbandžiau dažus, kad jie tinkami nenusiplauna ir sugalvojau padaryti visą kolekciją. Patys piešiniai kvėpti balkių kultūros ir kino filmų. Simono drabužių modeliai neįmantrus, apdaro vinis, dekoracija. Drabužiai puošti, kaip jis minėjo, kino filmų personažų, aktorių veidais. Šį ant audinio perkelti trafaretų techniką. Piešiniai yra daugiausia personažų arba aktorių, kurie man patinka, kurie mane įkvėpia. Prie kiekvieno drabužio yra po tam tikrą jų citatą, tų aktorių, kurį mane įkvėpia. O kaip įsivaizduoji, kokiam žmogui yra skirti šie drabužiai? Tai skirta žmonėms, kurie mėgsta kiną, kurie yra laisvi ir domisi kultūrą. Simonas daugiausia brandino drabužių dekoracijos idėjas, o audiniu, modeliu ir siuvimu rūpinosi jo mama siuvėja Irena Mureikienė. Ji išdavė, kad žinia, jog padėjo sūnui kurti drabužių kolekciją, trenkė it perkūnas iš giedro dangaus. Man buvo net šokas, kad mes paskelbėm jau, kad čia bus tas pristatymas, o turim tik 2 suknelės. O kaip vertina tuos drabužius, ar pati, pavyzdžiui, tokią suknelę vilkėtumėt, galbūt ir sūnus padovanojo? Dar nepadovanoju, bet aš turiu viltį. Jis man yra nupiešęs, bet aš ne ant suknelės turiu tą jo piešinį. Koks tas modelis turėtų būti, jis negali būti čia labai kažkoks ypatingas, nes visame tame yra tie, kad yra piešinys. Čia yra tame tas visas grožis. Ir piešinius jis rinkosi pats.
O spalvas, tai ant ko geriausiai žiūrisi tie piešiniai, va tas spalvas mes ir rinkom. Saimono mama atskleidė, kad visa kolekcija buvo paruošta per savaitę. Tiesa, trafaretus sūnus turėjo anksčiau. Paskutinis drabužis baigtas likus vos 5 valandoms iki kolekcijos pristatymo. Drabužiai pristatyti kartu su Saimono kurtais paveikslais. Svečiams jaunasis menininkas parodė ir filmą apie tai, kaip piešiniai perkeliami ant audinio. Mat jo naudojama trafaretų technika daugeliui atrodo paslaptinga. Saimono žada, kad pirma kolekcija nebus vienintelė. Šiemet krašto kultūros laurete tapo krakiškė Daiva Dubinkienė. Ji iškilmingai pagerbta miesto rotušėje. Miesto rotušėje jau 25 metus iš eilės iškilmingai buvo įteikta Kėdainių krašto kultūros premija. Jie atiteko Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazijos mokytojai metodininkei, kultūros centro renginių organizatoriai ir bendruomenės centro pirmininkei Daivai Dubinkienei. Už krašto etnografijos propagavimą ir puoselėjimą bei kultūrinį darbą su jaunimu. Tiesiog nesitiki, kad tai yra kažkokia, nežinau, gal pripažinimo valanda. Be abejo, smagu su šita pakelta kartelė. Toliau reikės dirbti. Visada dirbom, stengiamės, bet manau, kad dabar žmonės galbūt tikėsis dar daugiau. Jeigu dirbi iš širdies ir su ūpu, tada ir ateina tas pripažinimas. Mano galva, tai taip yra. Kokius jau ateities planus turite darbų? Turim, jau minėjau, kad daugiau dėmesio skirti etnokultūrai, kraštotyriniai medžiagai surinkti mūsų krašto, nes pastatai sensta ir byra, senukai išeina napilin ir ta gyvąją tautosaką. Tokis va vienas iš didesnių planų, kuris dabar kirba galvoje ir mano ateinančiais metais tęsime projektą kultūros pasivaikščiojimas etninės kultūros takais. Kėdainių krašto kultūros premijos laureatę sveikino Lietuvos Respublikos žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė, rajono tarybos nariai, savivaldybės ir Krakių seniūnijos atstovai, kolegos, šeimos nariai ir kiti svečiai. Kultūros premija ir savivaldybės tarybos padėkos raštą įteikė rajono meras Saulius Grinkevičius. Jau 25 kartą kultūros premija yra teikiama, jau 28 turėsim laureatus. Tai tikrai labai gražu. Pabandžiau suskaičiuoti, tai kiek miestiečių ir kiek, neužpyksta mūsų rajono gyventojai, kaimiečių yra šios premijos laureatai. Tai santykis kol kas iki šios dienos buvo 18-7 miestiečių naudai. Tai mane dar labiau džiugina tai, kad šiemet laureatas tai yra iš Krakių, iš mūsų miestelio, ne iš Kėdainių miesto. Tai rodo, kad mūsų komisija žino, kur dirba geri mūsų kultūros darbuotojai, nusipelnę kultūrai. Ir tikrai aš nuoširdžiai sveikinu Daivą su šito gražiu įvertinimu. Įžiebta Kėdainių miesto kalėdų eglė. Šventėje būta ne tik ilgai laukto sniego, bet ir gerumo akcijų. Apie tai plačiau Lina Pranckevičiūtė. Tuo metu, kai rotušėje buvo pagerbiama krašto kultūros premijos laureatė, Didžiosios rinkos aikštėje jos vainių moterų klubas Aušra Maltos ordino grupė Kėdainiuose surengė gerumo akciją, kurios metu visus vaišino maltiečių sriuba ir rinko lėšas vienišiems seneliams maitinti. Kraštiečiai šiam kilniam tikslui paukojo 121 eurą. Toks laikotarpis dabar yra. Tai visiems reikia būti geriam ir pasidalinti savo gerumu su kitais ir tuo, ką turi. Į miesto kalėdų eglės įžiebimo šventę kraštiečiai ėjo nešini mandarinais, nes Kėdainių kultūros centras pirmą kartą surengė netradicinę gerumo akciją. Pakvietė kėdainiečius kurti 2 metrų aukščio eglutę iš mandarinų, kurie bus išdalinti mūsų rajono senelių globos namams. Tokia naujovė miestelėnus sudomino, surinkta tiek mandarinų, kad jų pakaks net 4 įstaigų gyventojams. Dosnus buvo ne tik žmonės, bet ir gamta, šventai nepagailėjusi baltutėlių snaigių. Laimei, jos neužgesino kalėdų senelio ir jo palydovų nešamų deglų, tad beliko ištarti kelis burtažodžius ir miesto kalėdų eglės suspindo įvairiausiamis spalvomis. Patinka graži, niekada nemačiau tokios dar. Negalim atsižiūrėti. Iš vienos pusės apie jau, iš kitos pusės apie jau, žinokit, šviečia, gražu visas miestas švenčia. Nu, vat, Kėdainių eglutė, tai pasaka.
Įžiebiant miesto eglę, senamiesčio pastatai suspindo skirtingomis spalvomis. Šį spalvų simfoniją, kaip ir didžiosios rinkos aikštėje vykęs nuotaikingas koncertas, miestelėnams sukūrė šventinę nuotaiką. Bus smagiau laukti artėjančių švenčių. Labai laukiam, labai jaučiasi nuotaikos, vaikam ir eglutė jau papuošėm, namus puošėm, labai smagu. Ar laukia švenčių? Aišku, kad laukiam ir aš laukiu ir kalėdų senelę, nes šiandien kaip ir gera buvau. Aš ir taip puošėm namus, puošėm mokyklos klases. Ką darote prieš šventes? Visi, kaip pasakyti, tradiciniai darbai. Švarini namus, kepi pyragus, ruoši dovanas, puoši eglę, lauki anūkų, lauki vaikų. O kalėdų senelio? Nu, senelis tai jau čia buvo, yra ir bus visada. Ko palinkėtumėt kėdainiečiams artėjančių švenčių? Palinkėčiau būti visiems draugiškiams be galo, laimingiems, turėti sočius metus ateinančius. Ramybės, būti kuo daugiau laiko su artimais žmonėm. Jo. Laimės, gerio ir gero kalėdų senelio, o kalėdų seneliais mes galim būti vieni kitiems. Tiesiog kalėdinės nuotaikos. Šeštadienį kėdainiečių traukos centru tapo Kėdainių arena. Čia vyko kalėdinė mugė. Pastebėta, kad kėdainiečiai vis labiau vertina rankų darbo gaminius. Šeštadienį į Kėdainių areną sugužėjo prekybininkai iš visos Lietuvos. Čia vyko kalėdinė mugė, kurioje kraštiečiai galėjo įsigyti visko, ko tik širdis geidžia. Pastebima, kad žmonės vis labiau vertina autentiškus ranko darbo gaminius. Nesvarbu, ar tai būtų maistas ar buities rakandas, o pigesni kiniški niekučiai išeina iš mados. Kaip sakė patys renginio organizatoriai, kalėdinė mugė – tai puiki galimybė įmonėms, verslininkams, amatininkams, prekybininkams, tautodailininkams, ūkininkams dalyvauti aktyvioje kalėdinio laikotarpio prekyboje, pristatyti savo kalėdinę produkciją bei paslaugas. Renginys organizuojamas jau keleri metai iš eilės ir tampa tradiciniu. Kalbinti mugėje apsipirkinėjantis kraštiečiai sakė, kad labiau ieško kokybiškų, autentiškų, ranko darbo gaminių ar mielų smulkmenų, dovanėlių artėjančioms šventėms. Pėstiesiems net pėsčiųjų perėjose nesaugu. Šiandien Kėdainių mieste prie parduotuvės Senukai automobilis partrenkė vyriškį. Iš įvykio vietos Dmitrijus Kuprianovas. Pirmadienį apie 10 valandą ryto Jono Basanavičiaus gatvėje ties Senukų prekybos centru esančioje pėsčiųjų perėjoje buvo partrenktas vyras. Atvykus medikams jis buvo sąmoningas, tačiau negalėjo atsikelti. Įvykio vietoje susirinko daugybė smalsuolių. Per keletą minučių atvyko greitosios medicinos pagalbos medikai bei policijos pareigūnai. Medikai stabilizavo vyro kojas, mat neatmetama, kad jos gali būti lūžusios, bei kaklą. Pareigūnai padėjo užkelti vyrą ant neštuvų, jis skubiai išgabentas į Kėdainių ligoninę. Automobilį Audi vairavusi moteris važiavo į miesto pusę. Tuo metu apsipirkęs vyriškis nuo Senukų pusės ėjo link namų, esančių Kanapinsko gatvėje. Žengus vos vieną ar du žingsnius perėjo į įrėžėsi automobilis. Vyras trenkėsi į kairę automobilio pusę. Po to krito ir buvo nublokštas į kelkraštį. Audi skilo kairysis stiklas. Avarijos priežastis nustatinėja policija. Jie patikrins tiek nukentėjusiojo, tiek vairuotojas blaivumą. Išsiaiškins kitas aplinkybės. Praėjusį penktadienį netikėtai iškritęs sniegas galimai tapo avarijos priežastimi. Taksi automobilis taranavo tvorą ir dujotiekio vamzdį. Penktadienio vakarą pradėjus stipriai snigti ties Janušavos gatvės 39 namu, į avariją pateko bendrovei Savas taksi, priklausantis automobilis Audi. Jis ne tik numušė tvorą, bet ir pažeidė dujų vamzdį. Dujininkų teigimu nelaimės išvengta tik per plauką. Automobilis Audi stipriai suniokotas, bet laimei jo vairuotojas labai nenukentėjo. Nepatvirtintais duomenimis, taksi automobilis važiavo pagal iškvietimą vienas, be keleivių. Atvykus į įvykio vietą, žmonės kalbėjo, kad taksistas bandė išvengti susidūrimo su iš Uosių gatvės atvažiavusiu automobiliu. Nelaimės galėjo būti ir dar baisesnės. Mat automobilis ne tik nulaužė tvorą, bet ir apgadino į Janušavos gatvės 39 namą vedantį dujotekio vamzdį. Laimiai sprogimo išvengta, nes atvykę dujininkai sustabdė dujų tiekimą.
Įvykio aplinkybės tyrė Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai. Tiek naujienų jums norėjome parodyti šį vakarą. Po laidos nepraleiskite naujo kalbos rėčio, kuriame sužinosite, kam ir kodėl nepavyko išeiti apmokamų atostogų. Iki rytojaus! Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis. Parduotuvė Miego imperija uždarimo progą skelbia baldų, čiužinių, patalų, patalinės ir kitų prekių išpardavimą. Nuolaidos net iki 30%. Paskubėkite įsigyti jums reikalingų prekių pigiau. Išpardavimas tęsis tik iki gruodžio 30 dienos. Miego imperiją rasite Kėdainiuose, Josvainių gatvėje 82C, šalia parduotuvės Lidl. Telefonas pasiteirauti 865609060. Kėdainiuose duris atvėrė naujas modernus odontologijos centras Laudenta. Kompetitinga ir aukščiausius reikalavimus saukelinti Laudentos specialistų komanda atlieka tiek standartines, tiek labai sudėtingas odontologinės procedūras. Klinika aprūpinta kokybiškomis gerai pasaulyje žinomų gamintojų medžiagomis bei diagnostikos ir gydymo aparatūra. Yra rentgenologinis kabinetas, kuriame atliekamos dentalinės ir panoraminės dantų nuotraukos. Laudentos odontologijos centre dirbantis gydytojai specializuojasi skirtingose srityse, tad pacientui suteikiama įvairiapusė pagalba ir visa tai vienoje įsteigoje. Dantų skausmą jaučiantis pacientai priimami bei išankstinės registracijos. Užsukite pas mus, padėsime jums ir vėl šypsotis. Odontologijos centras Laudenta įsikūręs Smilgos gatvėje 2 buvusiose knygyno patalpose dirba kiekvieną darbo dieną nuo 8 iki 18 valandos. Kėdainių senamiesčio vaistinėje visada mažos vaistų kainos visiems. Už gerą kainą Miolers omega 3 žuvų taukai širdžiai ir bendrai organizmo sveikatai. Šaltalankių aliejus puikus vitaminų šaltinis kiekvienam, pagalba esant skrandžio negalavimams. Dabar tik 4,20 €. Mezim pagalba virškinimui visada gera kaina – 2,26 €. Validolis tik šioje vaistinėje ypatinga kaina – 10 tablečių tik 52 €. Vaistinis preparatas Livosil virškinimui ir kepenų darbui už ypatingą kainą – 4 €. Visi lašai širdžiai, gudabelių, valerijonų ir širdies lašai visada geromis kainomis. Širdžiai, raumenims, smegenims, magnezijum B6 kompleks net 35% pigiau, tik 4,80 €. Meno apuzdal moters sveikatai esant klimakso reiškiniams tik 4,29 €. Tik Kėdainių senamiesčio vaistinėse didelis pasirinkimas Jadvygos Balbačiūtės ekologiškų arbatų esant įvairiems negalavimams. MicroLife automatiniai kraujospūdžio matuokliai mažiausiamis kainomis – net iki 40% pigiau. Kėdainių senamiesčio vaistinėje mažos vaistų kainos visiems. Kėdainių senamiesčio vaistinės rasite Josvainių gatvėje 17 senamiestyje, Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku.
Jono Basanavičiaus gatvėje 91 esanti prekyvietė kviečia įsigyti produktų savaitgalio iškilai ar visai savaitei. Čia visada gausu šviežios mėsos bei jos gaminių, pieno produktų, duonos gaminių, vaisių, daržovių pasirinkimas. Viskas gardu, pirkite ir gaminkite. Jei neturite laiko ar noro maistą ruošti patys, užsukite į kavinę 32 ratai. Čia galėsite papietauti ar surengti pobūvį. Šventinius bei kasdienius patiekalus galime pristatyti į jūsų namus. Išsivežant maistą patiems, taikomos iki 40% nuolaidos. Šventė jūsų, rūpesčiai mūsų. Jei neturite kuo pasipuošti, taip pat užsukite į mūsų prekyvietę. Čia išsirinksite drabužių, avalynės, aksesuarų bei kitų prekių. Viskas, ko gali prireikti, po vienu stogu. Gerbiami pirkėjai, ELB baldų salonas iš Gegučių gatvės jau persikėlė į naujas patalpas, esančias Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės. Erdviose patalpose jūs galėsite apžiūrėti dar daugiau baldų, kurių reikia jūsų svetainiai, miegamajam, prieškambariui ar vaikų kambariui. Stilių ir spalvų įvairovė patenkins kiekvieno poreikius. Kokybiški, funkcionalūs baldai patraukliausiamis kainomis. Dėmesio naujiena. ELB baldų salonai, dalyvaujantis Swedbank banko projekte Kiekvienas gali būti didelis, organizuoja smulkiojo verslo savaitgalius, kurių metu galėsite įsigyti baldų su nuolaida. Mes dirbame jums, mėly klientai. Teikiame nemokamas dizainerio paslaugas, projektuojant virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės ir Ąžuolyno gatvėje 1 prekybos centre Norfa. Darbo dienomis dirbame nuo 9 iki 18, šeštadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Antradienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualias naujienas. Kėdainius puošė spindinti kalėdinę eglę. Penktadienį buvo apdovanota Kėdainių krašto kultūros premijos laureatė. Miesto rotušėje šventinės muzikos garsai. Kėdainių arenoje kalėdinis šėlsmas. Kriminalų skiltis pasakos apie rajone rastą nelegalią degalinę. Taip pat sužinosite apie Dojus Agro naujų produktų pristatymo renginį bei rasite interviu su ekonomiste Aušra Maldeikiene. Prenumeruokite spalvotą didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Aš labai trumpam užbėgau. Labas, užžiūrėk, sėskis, kaip tik ketinau arbatos išgerti. O tu pas mane su kalbiniu reikalu ar šiaip pasilabinti užbėgai? Ir su reikalu ir pasilabinti, nes turiu daug neišnaudotų apmokomų atostogų. Tad norėčiau jas išnaudoti ir atostogauti iki pat naujųjų. Tik va bėda, nežinau, ar taisyklingai surašiau atostogų prašymą. Atostogų nebūna nei neapmokamų, nei apmokamų. Nereikia to priešdėlio ap. Atostogos būna mokamos arba nemokamos. Na, tu pažiūrėsim tą tavo pareiškimą. Oi, štai ir suklydai. Darbovietė parašiusi kabutėse Kėdainių krašto televizija. Tai yra tiesioginis pavadinimas ir rašomas be kabučių. Su kabutėmis rašomas simbolinis įmonės ar įstaigos pavadinimas. O kaip suprasti simbolinis ir tiesioginis pavadinimai? Kokie jie yra? Tiesioginis pavadinimas yra toks, kurio pagrindinis žodis yra įmonės ar įstaigos ar organizacijos rūšinis pavadinimas. Pavyzdžiui, uždaroji akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, viešoji įstaiga Kėdainių ligoninė, šito socialinis ir ūkdymo centras, akcinė bendrovė
Šiaulių bankas. Visų šių įmonių ar įstaigų pavadinimų pagrindinis žodis yra rūšinis pavadinimas. Ligoninė, centras, fabrikas. O kitas žodis arba žodžiai yra paprastai vietovardis arba vardas ir pavardė to žmogaus, kuriam ta įstaiga ar įmonė priklauso. Sakykime, galėtų būti Akvilės Kupčinskaitės kelionių agentūra. Tai būtų tiesioginis pavadinimas, rašomas be kabučių. Bet galėtų būti ir Akvilės Kupčinskaitės kelionių agentūra skrydis. Tai tas žodis skrydis jau būtų simbolinis ir būtų rašomas kabutėse. O akcinė bendrovė Panevėžio energija, Kėdainių grūdai, Kėdainių vandenis jau turėtume rašyti kabutėse, teisingai supratau? Taip, nes jie nėra rūšinis pavadinimas, jie yra vartojami perkeltinę reikšmę. Reiktų atsiminti, kad simboliniai pavadinimai sudaromi iš žodžio arba žodžio junginio vartojamo perkeltinę reikšmę. Na, daugiau pavyzdžių, pavyzdžiui, Lietuvos spauda, kirpikla tik jums, grožio salonas pas Joną. O šie meduoliai, jie turi kokį nors simbolinį pavadinimą? Na, tai paprasčiausi kalėdiniai meduoliai, dabar toks laikas, kalėdos čia pat, bet galėtume sukurti, sakykim, meduoliai kalėdų laukimas arba kalėdiniai meduoliai eglutės žaisliukas. Ir rašytume juos kabutėse, nes tai simboliniai pavadinimai. O gal kalėdų skanučiai? Labai gražu. Bet nenukrypkim nuo temos, žiūrėkim toliau. Oi, Akvilė, taigi tu žinai, kad pareigų pavadinimai sudaromi su vyriškosios giminės daiktavardžiais. Direktoriai parašyti, direktoriui turi būti. Na, jei šalia būtų parašyta moters pavardė, tada reiktų rašyti direktoriai, pavyzdžiui, direktoriai Rūtai Švedienį. Bet kadangi nėra moteriškos pavardės, tai reikia rašyti direktoriui. Oi, kaip puiku, kad pas jūsų žėjau, dabar padavusi taisyklingą atostogų prašymą, galėsiu ramiai atostogauti. Gerai, tu čia viską parašiai. Gerų atostogų. Automobilių nuoma. Puikus kainos ir kokybės santykis.